šie metai, jie galim net pavadinti tragiškais metais, kadangi per pirmus 8 mėnesius šių metų jau gaisrai pasiglemžė 6 vaikų gyvybės. 9 vaikai buvo traumuoti, patyrė įvairius nudegimus. Svarbiausia yra tinkamas suaugusių elgesys, dėl to, kad vaikai mokosi mus stebėdami. Tėvai gali padaryti matomai patį didžiausią darbą. Jeigu tėvai mus išmoko vaikščioti, išmoko skaityti dažniausiai, išmoko pažinti aplinką, tėvai pirmiausia ir turi pasirūpinti savo vaikų saugumu. Tėvų pareiga, kad užtikrinti, kad gyvenamas būstas gaisrinių požiūrių jisai būtų saugus. Tai techniškai tvarkinga elektros instaliacija, techniškai tvarkingi šildymo įrenginiai, naudoti tik techniškai tvarkingus elektros prietaisus, neperkrauti elektros tinklo. Kiekvienam būste turėtų būti įrengti autonominiai dūmų signalizatoriai. Patartina turėti ir pirminės gaisro gesinimo priemonės namuose. Kiekviena šeima, kad sudarytų, sakysim, nelaimės atveju veiksmų planą. Turim tas situacijas apgalvoti, apmastyti. Ar kiekvienas šeimos narys galės saugiai palikti, degantį tą namą. Su vaiku kalbėti apie saugumą plačiaja prasme yra svarbiausia nuoseklumas ir pokalbių dažnis. Tai apie tai reikėtų kalbėti reguliariai ir tas reguliarumas turi būti ne kartą metuose. Aš siūlyčiau bent kartą per 3 mėnesius. Tai reikia nuolat tą daryti ir nesąmoningai. Tarkim, jeigu pamatome, kad žmogus numetė vasarą cigaretę į tiesiog žolę, ar ne? Galima kalbėti, taigi čia gali užsidegti sausa žolė, šalia miškas, užsidegs miškas, prie miško stovi namas. Tai yra dar net efektyviau, negu mes pasiruoštumėme, atsisėstumėme ir namie ar mokykloje apie tai pakalbėtumėme. Mes su vaikais tai nuolat kalbame apie tai, jeigu užsidegė rūbas, ar ne, tai tu sustoji, krenti ant žemės ir voliojasi. Ir visokių tokių žaidimų, ar ne, kai įsivaizduojami žaidimai, nes vaikas vėlgi mokosi per žaidimą. Vaikams labai patinka, kai suaugusieji dalinasi savo istorijomis. Mano vaikams labai patinka istorija, kai aš namuose norėjau jaukumo ir užsidegiau labai daug žvakių. Ir mano viena žvakė krito ir viskas užsidegė. Ir man buvo 7. Ar ne? Ir vaikai, tai ką tu darėjai, tai kaip viskas įvyko. Ir taip per savo pavyzdį, per savo emociją, per savo patirtį, tu papasakoji vaikams. Ir jeigu tikrai šeima pamato, kad vaikui labai įdomu, jisai ar ten pasislėpęs, ar jisai žaidžia su tais, sakysim, su ta žvake degančia, tai mes tėvam tada patariam, kad jūs su vaiku įkurkit laužą. Tikrai galime išrutuliuoti, tos akcentus sudėti, kas draudžiama, ką galima daryti ir kur pagrindinis dėmesys. Na, visų pirma taisyklė, kad negamink maisto, kai šalia nėra suaugusių. Ypatingai pavojinga vieta vaikam yra virtuvė, nes turim kaitlentę, turim dujinę viryklę. Mano patarimas visada yra tėvams, kai veikla yra nelabai saugi, tai palaukite to 10-ojo gimtadienio, kai jau tikrai su vaiku galima susitarti. Antras dalykas, nežaisk su degtukais. Ir nežaisti pasislėpus nuo tėvų, nežaisti spintose, nežaisti būryje vaikų, nes yra teigiama, kad vaikai, jeigu žaidžia ne vieni, o kolektyve, tada dingsta atsakomybė ir jie tikrai pridaro daug žalos. Tai vėlgi su vaiku reikia labai kalbėti, kad ant lempų, šviestuvų, radiatorių elektrinių mes nededame skraisčių ar skarelių, nes tai gali sukelti gaisrą. Tėvai tikrai turėtų ir kartoti ir atkreipti dėmesį, kad vaikai su elektros prietaisais, su kištukiniais lizdais, kad tai čia nėra tos žaidimo zonos.